Labas rytas, nauja diena. Naktį buvo šalna, minulis kažkur gal, -1. Šį rytą belė kaip šalta buvo. Nežinau, kaip čia bus seksis šiandien, tai va taip. Naktį turėjau svečių. Jers buvo. Mėgu, jau tamsu, tokia pilnatis, blemački, visur šviesu. Ir girdžiu, kažkas eina. Ir netgi prabudau. Kažkas triokšt. Ir eina link manęs. Eina. Ir toks blemba garsas. Nu, net nemoku pakartoti. Nu, žinau, kaip stirna ten reikia. Žinau, kaip, nežinau, koks elnės baubė. Bet ten buvo tikriausiai elnės. Bet kažkas jam ten, nežinau, kriokia kažkoks nupezės. Tai vien žodžiu. Tik tais guliu hamakė, tik tais signalą, kad bėgtų. Brys! Vieną, antrą, trečią. Pys, tik tais per miškus girdžiu. Triokš, nubėgo. Bet nežinau, kokį 20-30 metrų jau nuo manęs buvo. Eina, načiar, geras. Ir netgi po to perbėgo čia per tokius tos, nežinau, pelkynus. Ir tokia smarvė, nežinau, tokia dumbla. Na, kaip būna, va, nežinau, va, kaip mėšlą su šakėm ten, nežinau, tvarko. Arba ten kokį dumblą, tai tokiu dumblu čia išteka krūvo šaltinių. Tai per to šaltinius kaip nešės. Tai po to guliu hamak ir toks kvapas dumblo, blemba. Jau, nu, prie patį šios buvo šakės. Čia tokia adrenalino naktinio. Tai va, kas čia dar, nu va, nieko nenufilmavom per sumedžioklinę kamerą. Bebrai nepasirodė, bet pasirodė elnės. Nu, ką padarys, biški ne vietoj. Pastatė mane, nu čia toks laimės dalykas, arba bus arba ne per vieną naktį. Tai va, čia eina žvėrių takas ir jie čia išeina paliupę pasivaikščioti. Tai va, valgo pusryčius ir plauksim tolyn šiandien. Kajakas paruoštas. Ir plauksim. Aš manau, kad visa žuvis išėjusi blemba į merkį šalčios. Nes čia nieko nėra blemba. Neša čia mane, liūs pavėsis, visoka. Varo. Užsimuši, tai užsimuši. Kur čia geriau? Niekur negeriau, būlių ratas. bastırma. Все будет fine отметить. Labai greitas srovė. Ką, pasiruoškit švartuotis. Maždaug taip vyksta švartavimas. Žodžiu, iš kajako upėtakį nepagausi. Nors ne, esu pagavęs ir nafilmavęs, bet jo, gerai. Лето проведение канал. Stengiuosi labai prie krantų nemėtyt, nes jau praeitą kartą užkabinau į kelmą. Nu, žiauriai daug medžių, žiauriai daug šakų čia. Laukinė upė. Nusprendžiu parizikuoti, padreifuoti. Tiesiog va, pasileidi. Aišku, yra didelė tikimybė, kad jeigu kažką įkalsi ir užsivinios, ten nežinau, tai nespėsi nieko nei ištraukti. Nei ką. Tada reiks lūpti. Paskutinis metimuks. Žiūri, neša jau jis kelmus. Reikia taisyti. Taisyti, padėti. Čia irgi gilis toks, kad nu bamba gal ir sušlaptum. Brendam. Bet šakalių pats matot. Verčia srovė, ledonešis, visas pušis, medžius, juodalksnis, ką nori. Į vandenį ir tada tiesiog va, susidaro natūraliai. Revukės tokios, pagreitėjimai ir panašiai. Nu ką, dreifuojam ir mėtam, ne? Už batų, už viską kabinasi tą blizgį. Ką tu nori, tada reiktų. Beje, vasarą gal greičiau toks būdas žvejybos. Pasileidi kišūdas plaukti ir tada ir didesnėse upėse, kur nėra kliuvinių. O dabar ant akmens sėsim. Ne, nesėsim, per didelį. Ir tada galima apmėtyti tokias vietas, kur nieks nežvejoja. Aišku, sakau, daug medžių, daug visko. Įkalsi gerai ir nutrauksi, netyčia gali labai greit nutraukti. Sukrė. Reikia mokėti duoti vieną ranką. Gerai suprasi, velkėjimas, spiningavimas, belekas. Vėjas plėšas iš ryto, dar kai nebuvo vėjo, tai ir buvo normaliai šilta. Dabar taip debesėlį, visokių šūdų randai. Kelmą varom. Oblė. Gilis 27. Gerai, nieko čia nebus, reikia paplaukti. Ten žmonės buvo, dabar čia vien rieduliai. Rieduliai stoja va tokie. Susidaro rėvas. Gylis labai nedidelis. Eik, tu sau čia. Museliautojų rojus. Čia gal vasarą reiks pagrįžti, kokių upėtakių paieškoti, bet šiai dienai čia nulis. Visiškai nieko. Nieko, įplauksim į Merkį, bus kažkokios galbūt duobės, dar kažkas ir tenais bandysim tada pažvejot. Iš vien gilis mažas, akmeninai. Neužsės ten kažko. Akmeninai, keliminai. Šakalinai. Visiems tokienu. Tai iš jūs va. Per irklą. Per irklą lopetą. Gylis. Aukšt. Įplaukiu į Merkį šalčios ir dabar varau žemyn upe link miško. Link stovyklavietės. Kartais sustoju, paspiningauju, bet šiaip vėjas, na čia ant laukų dabar upė teka, laukuose, tai vėjas žiaurinis ir ką, šuorais nešioja. Tai vat, kažkai dar, nežinau. Bandysiu toliau galbūt po biškelį kažkiek žvejoti ir lydėti link stovyklavietės, o rytoj jau kaip Dievas duos. Radau neblogą vietą išlipti ant kranto. Nu ir ką, griekas nepasinaudoti. Žiūri, pavargau šiandien tai kabliuoti, filmuoti ir taip toliau. Tai va, viskas, išlipau. Už manęs matot džiūsta kajakas. Visus daiktus susitempiu. Nu ir ką, liko kažkur 10 km iki paskutinės statelės traukinio. Tai va, galvoju, nebenuplauksiu, o nusinešiu. Nes upė daugiau, gal daugiau sugaišiu laiko plaukiant, plus kuistis po to dar vis tiek reikės. Dabar, kadangi išlipau, galiu ramiai savo išsidžiavinti per vakarą. Viskas, nusišneku. Ir susikrausiu daiktus ir to šito likusius ir įstoti. Tai vat, be kibimo absoliučiai, vieną su kriuke nutraukiu, 2 plūdės radau. Tai 2 į pliusą, 1 į minusą, tai vis tiek 1 pliusė lieka. Tai va, jokio žuvies. Mačiau kažkokias aukšlės, tokiam, nežinau, įlankėlį neršia, ar šildosi, ar maistą kažkokį renka, tai nu, pradeda galbūt judėti gyvūnijos pasaulis ir po vandeniu. Tai va. Pavakarosiu ir ryt anksti šito keliausiu namo. Tai tiek būtų šitam kartui, susitiksim kitame video. Ačiū ir iki.